Dar lieto guolis dainuoja galinis. Tai turime tokį kombo, ABA diskus, čia realiai papigiai, nu jie lievi skaitosi tie diskai, bet, nu ką žinau, bandymą padarysiu, to labiau, kad čia bandymas, manau, tęsiasi su raižymu, kaip matote, yra suražyti ir apdažyti tais aliuminio dažais, kurie nebijo temperatūros, ir žodžiu, labai čia tipo, turėtų puikiai tikti šitam reikalui, jeigu kas ten dar sakys, kad čia apdažyta, čia negerai apsivels ten kaladėlis ar panašiai, tai pagalvokime apie tai, kad brangesni diskai būna dažniausiai irgi dažyti. Taip kad, žodžiu, viskas čia bus normaliai su tuo. Toliau turime kaladėlės, kurios yra, kaip tik atvirkščiai, labai geros yra. Ir čia yra ABC firma. Jie gamina ten praktiškai visom mašinom, žodžiu, gali pasirinkti realiai, kokias nori kaladėlės. Čia, pavyzdžiui, yra ABC Green Stuff. Jos, žodžiu, žalioji kartelė yra. Tai yra kaladėlės skirtos gatvėm, galima taip sakyti, jų yra efektyvumas didesnis negu paprastų, jos nebijo, netai bijo perkaitimo, taip sakant, nu, ta prasme, daugiau kenčia, kol, kaip sakant, paprastos kaladėlės jos pradeda nestabdyti, o šitos žymiai ilgiau atlaiko tą temperatūrą ten ir išlaiko efektyvumą. Ir va tai, va, jos yra, žodžiu, rimtos kaladėlės. Ir, ai, dar vienas dalykas, kad jos mažiau šiukšlina, taip sakant, jūsų ratai neapsidergia tam stabdžių tom dulkim, taip stipriai kaip su paprastum. Taip kad, žodžiu, nutariau išmėginti šitas kaladėlės ir pažiūrėsim, kaip čia jos veikia. Anglų gamintojas. Dar čia, taip sakant, pridėti yra padukai nuo cypimų, kurie sumažina, atvarsime, galimybę cypti, bet juos reikia pačiam išsikirpti pagal formą, tai žiūrėsim, gal pagal senų kaladėlių formą iškirpsim ar kaip, nu, žiūrėsim, žiūrėjau, čia ne problemų. Dar jeigu kam nors kyla klausimas, kiek nusidruži kaladėlių per čia tuos kokią 20 tūkstančių kilometrų, tai vat gali matyti, yra šiek tiek, aišku, nudėlę, kažkur tais tarp 1 ar 2 mm, nu kažkur pusantrų ten, tarkim, nu tarkim, gal 2 mm čia bus. Grandiozinio dilimo tikrai nėra, plus dar šitų stabdžių diskų, kaip čia matom, buvo plotas ne visas stabdomas, taip sakant, ir greičiau dilo kaladėlis automatiškai. Dar čia galim matyti, kad yra toksai padengtas raudonas gaidžiukas ant kaladėlis, čia jisai, nu, ne šiaip sako, kai dažai, čia netgi parašyta, kad tipo, nu, prisidirbimo paviršius toksai, kur tipo, labai greitai prisidirba kaladėlis prie disko. Nu, aišku, šiuo atveju, kai nauji diskai, tai čia kaip ir jokio nėra skirtumo, nors realiai ir prie naujų diskų nėra, kad 100% iš karto dirba kaladėlį. Nu, bet žodžiu, smėtame, kad čia, tipo, iš karto, nu, jau dirba, beveik iš karto dirba jau pilnu pajėgumu. Tai tikrai nėra blogas dalykas. Garsiukai. Nu, bet galiu pasakyti, man žiauriai patinka kol kas šitos kaladėlės naujos. Belekaip man jos patinka. Stabdžių jautrumas yra nesveikas. Ką noriu pasakyti, kad prieš tai, kai buvo ir dabar, tai ant tiek nėra ką lyginti, kad eina gult.
Jau taip, tokie jautrus ir ta prasme greičiau važiuoja irgi didesniu greičiu, kai stabdai, tai jaučiasi, kad jie stabdo tie stabdžiai, ne tai kaip ten būna, kad didesniu greičiu jau nelabai tos kaladės nori stabdyti kartais ant kakirų mašinų. Tiksliau, kuo didesnis greitis, tuo jos taip vangiau stabdo. O čia labai smagiai ir vat būtent man kas keista, netgi ko aš netikėjau, aš galvojau, kad čia gal skystis bus pagrindinė problema. Tai tas jautrumas, kaip tik staigiai spustelni stabdžiai, nu ta prasme aš kaip pabandau ant kakirų mašinų, vis kaip atsisėdu pažiūrėt kaip stabdžiai jautrumas, tas staigumas, tiksliau jūsų veikimas. Ne tai, kad iš polėtų kiek spaudžiant, kiek reik paspaust, bet staigiai, vat jeigu taip spustelnat, kaip jie sureaguoja. Tai vat ta prasme prieš tai, tai būdavo, tai spustelni staigiai ir atleidi, tai net nespėjo ta prasme stabdyti mašinos normaliai, ten praktiškai nestabdu. Tą momentą ten, nu ta prasme, va tai vat grinai, ko ją užmeti ir numeti. O dabar tai užmeti, numeti, tai iš karto stabdo griebė tie stabdžiai. Patys diskai, kaip galima matyti, irgi dar nėra taip jau spindinčio paviršiaus to, tai taip sakant, jų efektyvumas irgi nėra dar 100% kaladėlis, nu kaip ir atrodo, visų jau paviršim dirba. Taigi stabdžiai pilnai prisidirbo ir ką galiu už apie juos pasakyti. Tai pavyzdžiui, dabar yra jie visiškai šalti, va tik tai važiavau, net nestabdžiau dar niekarto. Ir žiūrim, kaip čia jų šaltų tas efektyvumas. Mes dabar žiūrėsiu, kaip staigiai sureaguoja, kai taip staigiai spustelni ir atleidi. Nestebuklingai. Dar kartelį. Neblogai, bet stebuklų nėra kažkokio. Na, o dabar dar viena charakteristika stabdžių, tai kaip staigiai reaguoja stabdžiai, ta prasme, kai juos spaudi po biškį, ta prasme. Nes būna kai kurių mašinų, kad ta pati pradžia nieko nereiškia, būna kitų, kad progresyviai labai taip, kiek po biškį spaudi, vis stiprėja stabdymas. Ant kitų būna, kad tik pradėti stabdyti vos, iš karto jau už neria mašina ten ant stabdžių. Tai žodžiu, man tai asmeniškai patinka viduriukas tas, kur kaip sakant, kiek tu spaudi, tiek ir stabdo. Tai čia praktiškai ant šitos mašinos taip ir yra iš tikrųjų. Irgi kiek spaudi, tiek ir stabdo. Jeigu stipriau paspausi, tai stipriau ir stabdys. Na ir ką, anksčiau būdavo, kad jeigu taip jau stipriau paspaudi, tai ratai nelabai čiuožia. Dabar pažiūrėkim, kaip dabar bus. Nu, dabar čiuožia. Aš aišku, dar sankabos neišmyniau, tai šiek tiek ir variklis neleidau sustot ratam. Ir plus dabar visiškai šalti stabdžiai. Kas ypač su šitom kaladėlim galioja, tai kad kai pašyla jos, tai jos žymiai geriau stabdo. Dabar dar vienas testukas. Nu, koks dar vienas darbas, darysim kelis dabar stabdymus, kad apšiltų stabdžiai. Iškį čia taip supranti vieną stabdymą tokį, prieš tai ten buvo dar vienas, tai jau du galima sakyt. Dar vieną čia tokį. Na ir dar vieną darysim. Ir taip, jautrumas žymiai padidėjo. Dabar pabandysim tą tokį staigų stabtelėjimą padaryt, taip koją užmeti ir numeti. Iš karto kimba stabdžiai, va šitas jau man patinka. Labai netgi kimba. Nu dabar pabandysim taip stipriau paspaust, kad taip sakant, jau kai ekstremaliau situacijoje reikia staigiai stabdyti. Tai praktiškai iš karto čiuožia ratai. Ir čia nespaudžiau labai stipriai. O, vienas ten dūmų buvo iš padangų, pasirodo, dabar veidrodėlį pažiūrėjom. Taip pat jau, manau, visi pastebėjau, kad čia arba nėra ABS, arba jis atjungtas. Tai čia nėra ABS už tai mašinui, kas man labai patinka. Aišku, bet kokiu atveju aš jį būčiau atsijungęs. Nu, žodžiu, bet čia asmeninis reikalas. Aš tiesiog nemėgstu tų visokių sistemų, kurios padeda vairuot, nes, nu, aš kažkaip noriu pats vairuot. Kalbant apie EBC kaladėlės, tai jų yra ten kelių tipų. Taigi turime 6 tipų kaladėlių variantus. Ultramax, Green Stuff, Red Stuff, Yellow Stuff, Blue Stuff, Orange Stuff. Visos jūs turi skirtingas charakteristikas. Čia toliau taip pat ir jie turi ir diskų, ir visokų žarnelių ir panašiai, bet, nu, žodžiu, aš apie kaladėlės
šį kartą užsiminsiu, kadangi manau kažkam bus įdomu ir man buvo labai įdomu. Taigi, pradedant nuo Ultra Max, kelio regalios, breaking paviršius, necipiančios, matyt, pagamintos iš kažkokio metriolo rimto, suprantate. Efektyvumas esant šaltom padidintas. Ir aišku, čia nieko blogo jau seniai yra, kadangi standartai tokie europiniai yra. Taigi, perinam prie Green Stuff. Padidintas efektyvumas kaistant, taip sakant. Kelių legalios. Stabdymo efektyvumas padidėjo iki 15%. Nėra arši diskui. Breaking prisidirbimo paviršius, aišku, yra. Ir apibendrinant, kaladėliai šitos yra tokios, kaip sakant, įvadinis reikalas į kažką tai, kas biškį geriau stabdo. Pereiname prie Red Stuff. Čia tiesiog rašo, kad nėra fūrom kažkokiam sukurtos. Efektyvumas padidėja iki 15%, kaip ir su Green Stuff. Atlaiko kelis stiprius stabdymus iš eilės, taip sakant, kaitrai atsparesnis reikalas, greičiausiai susijęs su tuo. Daugumoje kelių legalios. Na ir aišku, prisidirbimo paviršius breaking. Na ir štai turime Yellow Stuff. Taigi jos yra, žodžiu, nuo ir šaltos, ir karštos, labai karštos, puikiai stabdo ir panašiai. Ten, žodžiu, tas sukibimas labai geras, jautrumas ir taip toliau. Jos yra, žodžiu, labai populiarūs dabar daugumose. Nu, tiesiog populiarūs, kadangi turi geras savybės. Galima naudoti trasoje normaliai, kur rimtos jau temperatūros būna, kai stabdai dažnai. Ir šiaip kasdien galima naudoti, nes, nu, yra visos savybės. Galima naudoti keliuose, bent jau Europoje rašo. Ir čia rašo, kad didžiausias efektyvumas pasiekiamas, naudojant dar diskus raižytus, pavyzdžiui. Apie Blue Stuff kažkaip tai nieko nerašo, nežinau kodėl. Na ir paskutinis Orange Stuff, jau pačios šustriausios, taip sakant, nu, tiesiog jos yra skirtos trasai vien tik tais. Čia esmė, kad ne tai, kad nelegalius, bet jos tiesiog, nu, netinka naudoti mieste, pavyzdžiui, nes tiesiog ten šautos jos gali nelabai efektyviai stabdyti ir panašiai. O šiaip jau yra žymė, jos, taip sakant, geriau reaguoja į stabdymą ir sukimba geriau tas pirmas sukibimas ir aplamai tas efektyvumas jų ir taip toliau. Vaiko, aišku, temperatūras ten belie kokias ir taip toliau. Čia patobulinti visokį ten dalykai, supranti, kad čia įpjautos, kad sugautų ten šiukštės, nu, bet čia tas dalykas ant ir šiaip ant paprastų kaladėlių būna. Aišku, yra prisidirbimo paviršius, kaip ir ant visų, bet šitas rekomenduoja taip jau iškart nelygti į trasą, tarp iškį lengvai aplėkti, kadangi, na, čia įsivaizduoja, kad jau jeigu jas per kitai, tu lygsi, stabdysi kaip reikalas, tai kad viskas būtų normaliai, dar biškiesi, šiek tiek reikia pritrinti prieš skriejant. Na ir aišku, čia rekomenduoja, kad būtų su diskais rimtais čia ir taip toliau. Taigi keisim Starleto rankinio trosus, kadangi biškį stringa. Čia ta prasme, principė, tai va, čia va, yra dabar toks laisvumas, nu, kur dažniausiai neturi būti jokio laisvumų. Bet jeigu mes už... Ne, pantrai, gal mes netrauksim rankinį, paskui bus tik sunkiau man. Žodžiu, jeigu užtraukia, atleidžiam ir tada laisvumas gaunasi jau nebe toks, o čia koks nors jau va toks va. Reiškia, kad pristringa trosai. Paskui pavažinėjai, pastabdinėjai, tai atšoka pubiškį, bet esmė, kad nu, vis tiek dyla kaladys, kol neatšoka ir stabdu be reikalų, žodžiu. Tai ir šiaip efektyvumas rankinio visai ne tas, koks turi būti. Taigi, keičiam trosus, bet kokiu atveju trosus keist reiktų porom. Nes po vieną keičia, na, čia matau, kad vėl net viršui nieko nereiks man daryti. Čia tik atleisim šitą, kad reguliuot galima būtų. Paskui, kai pakeisim ir kad lengviau pakeis būtų. Taigi, apačioje ten greičiausiai bus sujungimas, nes du trosai atskiri. Taigi, pakeisim trosus ir tikėkime, jis atsigaus mūsų rankinis stabdis, nes jis dabar lievai stabdo. Net ir su Brembo kaladėlim. Aišku, gali būti simptomai tokie patys strigimo, nebūtinai jeigu trosas stringa ar trosai. Gali kaladėlis ten kažkas su kaladėlim, su atšūkiais ten, su korozija ir panašiai. Bet šiuo atveju aš pasitikrinau viską ten persirinkau ir panašiai ir nustačiau, kad yra problema šita su trosais. Na ir kągi mes čia turime, trosai čia sueina iš ratų į vidurį, susikryžiuoja kažkaip kažkodėl, nu čia gal taip patogiau jiem. Tada matom, kad čia vat prisisuka tose vietose dar. Ir tada ten centrinis tas trosas, va ten va susijungia du ateinantys iš ratų. Ir tada reik mums nusimti šitą skardelę, bent jau šitą vieną, bet jinai yra priknėdyta, tai nežinau, kodėl Japonas taip sugalvojo, bet
Nežinau, iš tikrųjų nežinau, kodėl taip sugalvojau. Kodėl negalėjau būti šponkiai varžtas ar kažkas kaip visi daro. Nu, gražiam kniedės. Dabar tikėtumės nuimti. Nu, mūdži bėti ir eksės. Taigi renginio trosus čia paėmėm ABS firmos. Tokį patys kaip ir priekiniai stabdžiai, šiai firma yra kaip ir lieva, bet tikėkime, jie taip laikys, kaip ir mūsų priekiniai stabdžiai atlaikė karštį. Ir žodžiu, bet kokiu atveju nėra pasirinkimo daugiau, tik tai šitai buvo. Šitų detalių per daug japonam nebūna dažnai. Pasirinkimo. Dar vienas dalykas, ką gali matyti, kad kaladėlė nedirba visų paviršim. Nu, čia gal nelabai matosi per kamerą, bet esmė tame, kad nedirba čia tik tai tuo galiuku. Priežastis yra disko išdėlimas, ta prasme būgno išdėlimas, ir gaunasi, kad šita kaladėlė, gaunasi, kad per mažas ratukas, nu, tas kampas per apvalainas, o ši čia, kadangi išdėlė, gaunasi didesnis rutulys, ir gaunasi, kad reiktų nu, taip labiau įsiskėtusi už šitos kaladėlės, bet, nu, žodžiu, šita, kadangi kaip reikia, yra, o šitas išdėlės, esmėtame, kad reiktų keistos būgnus, nors jie nėra tragiški, viskas čia, to prasme, stabdau panašiai, bet norint, kad būtų ledas rankinis, viską, tai reikia būgnus keisti. Čia tas pats galioja ir BMW rankiniam, kur būna. Ten dažniausiai dar prirūdyje būna, nu žodžiu. Tai čia, vat, yra, vat, tai, vat, kada nors, taip sakant, kada nors prisitrins normaliai tą kaladėlį ir pilnu stabdymu veiks, taip sakant, stabdys gerai, bet dabar spėju, kai surinksiu viskas naujais trosais, vis tiek nebus stebuklingas rankinis, taip kad truktelin ir čiuoženas veltų. Ir ištraukus trosus radom, kad dešinys tai dar buvo neužstrigęs visai, tik tai šiaip sunkiau vaikštų, o kairys tai jau visai strigęs praktiškai. Čia šitą daris dar takšį vaikštų kažką ten bandau, bet šičia vaidai yra užstrigę, kur nu, dažniausiai, kur gauna tiesiog daugiausiai vandens korozijų susidaro. Tai vat, bet jeigu jau keičiam trosus, tai keičiam abu. Mes vieną pakeitus, tada vienas lengviau vaikščiai, kitas sunkiau, tada skirtingai stabdo, technikiniais nepraeini ir visos kitokios problemos, kur su būgniai stabdžiais pastoviai būna. Taigi mes keičiam abu, kaip ir sakiau, ir bus viskas tvarkoji. Ką dar galima padaryti ant senų būgnų, kad greičiau prie jų prisidirbtų kaladėlės? Tai sušiaušti su švitriniu, sušiaušti, kad kaladėlės, taip sakant, nuėstų. Čia gausiais toks plius minus, kaip tas ant to nuės kaladėlės ir kartu įsilygins. Nu, smėtame, kad tiesiog greičiau prisidirbs kaladėlės. Ir trosai jau vietose naujieji. Kaip matome, dar jie šiek tiek turi skirtumų. Čia tokių, pavyzdžiui, čia vat, yra metalinis toks fiksatorius, čia plasmasinis. Čia tie gumukai, pavyzdžiui, irgi skiriasi. Čia tiesiog nežinau. Matyt, vienas atnaujintas, kitas pasendintas modelis. Anksčiau kitas vėliau pagamintas. Šitas, aišku, biškai rimčiau, man atrodo visas, bet esmė tame, kad turėtų abu viskas normaliai čia veikti. Pakeisim dar kairės pusės rato guolį galinį irgi, nes šitas irgi labai silpnai, bet irgi ūžia, kai važiuoji čia, kadangi izoliacija nestebuklinga, tai labai greit girdisi tie visi ūžimai. Tai žiūrėjau, pakeisim ir bus ramu, nes šitas tai yra ledas dabar, aišku, nu, kadangi naujas viskas tvarkoj. Beje, kaip matot, yra padrėkę amortikai, galiniai, abu. Tai, žodžiu, jie reiškia, jau pradeda biškį leisti skysti, dar jie prilaiko viskas ten dar gyvai, taip sakant, bet kokiu atveju, kaip sakiau, restauruotą šiuos planuoju ir daryti ten trumpint štoką ir daryti stendesnius, tai už tai aš labai dabar nesugalvosiu dar to labiau, kad jie veikia. Tiesiog reikia prieiti prie tos stadijos, kai aš juos jau apsiimsiu restauruoti. Skambinau dar dėl naudotų, ten yra jų, bet tai ten po 15 eurų man juos pirkti naudotus, tai jokios prasmės, geriau aš, kai turėsiu su ko važiuoti, ten kaladžių pastatau savaitėj, padaro tuos amortikus ir visio. Ir kas dar skiriasi, pasirodo lemtingas dalykas, tai šitas spyruoklė, jos stiprumas. Ir kas tai gaunasi, kad viena, kai atleidi rankinį, viena pusė biškį būna užsistabdžius, nes šitas spyruoklį nugali anos pusės spyruoklę ir ją suspaudžia, ta prasme, kaip rankinis trauktųsi, biškį būtų užtrauktas, atrodo. Smėtėme, kad gaidžiai, galiu pasakyti. Vien dėl to neapsimoka pirkti pigių trosų, nu, bet šiuo atveju, kaip sakiau, neturėjau pasirinkimų. Tai ką mes dabar padarysim, tai tiesiog ją čia kaip nors tiek vat, nupjausim ir išmesim,
nesusilpnės ir turėtų būti gerai. Kaip ir baigėm viską, ir dabar padariau taip, ką turėjau Toyota padaryti jau iš pat pradžių. Sudėjau šitus tokius gaidžiukus, kur tiesiog samariezai susisuka juos. Tada užmetam šitą skardelę, susukam samariezus ir viskas. Beje, dinitrolis atrodo, kaip būtų užpurkštas vakar. Čia, kur taip sakant, tuo melo biškiai daugiau išlindę yra, kur mažiau smalos teko, tai jisai toksai ir likęs. Kur smala, tai yra tokia tiesiog kibilikus šiek tiek. Na ir ką, rūdelių niekur net neprasimušė, nors ir čia tikrai aš per plonai užvariau. Aš šiek tiek nubraukiau dugną, kai matau kažkur tai lengvai. Taigi visai man patinka tas dinitrolis, bet čia druskų tai tikrai gavo ir niekur neišmušė tos rūdės. Taip kad turbūt tikrai geras dalykas. O aš tik nusiplovo mašiną. Na ir ką, kelias dienas pavažinėjus, jau mūsų rankinis veikia čiuožiančiai. Labai gerai. Kažkaip keistą dalyką tokį pastebėjau, mūsų tas užsandarintas, taip sakant, neužsandarintas, to tas stiklo įdauža sutvarkyta. Tipo, kažkodėl tai iššoko tie klijai, iš jūsų jie dabar dingo. Ta prasme, čia gavosi vėl tas pats, nu, atšoko jie ir iškrito. Tai įdomiai. Nelabai reikšmingas modas, bet padarysim, kad galėtumėm įtempti trosą normaliai gazų, kad jisai nebūtų laisvas ten toj vietoj, nors ir čia, nu, iki galo nusispaudavo gazas, viskas tvarkoja, atsidarydavo tą drozeliniai sklendį, bet tiesiog, kad būtų įtemptas troselis, padarysim biškį tvarkingiau, tai tikiuosi, kad pavyks taip pamodinti šiek tiek šitą gaidžiuką čia įpjaut, kad veržlė labai smagiai taip įsikištų ir tada čia prisisuka ir labai fainai būna. Nu, pažiūrėsim, ar taip gausis. Ir štai pamodinom šitą gaidžiuką. Tiesiog padarėm tokias įpjovas, kad jos kaip ten yra padaryta. Ir gaunasi taip, kad čia praktiškai jau yra numatytas tos reikalas. Nes čia kaip turim veržlikę, taip sakant, dvi veržlikės. Ir dabar viena veržlikė, va tai va kampu čiūkšt ir įsimauna čia. Ir gaunasi, kad tie kraštai tokie kažkaip tai kaip padaryti jau gamykliškai laiko. Tada čia atsireguliuojam, kokį reikia ilgį šitą sukant. Tada čia įstatom į vietą, šitą veržliukę priveržiam, užkontrinam ir viskas. Na ir štai dabar labai fainai viskas čia yra. Įtemptas, suprantys, jis reguliuoja tvarkingai. Gaziukas fainas, toksai standus, taip sakant, kaip ir turi būt. Nes anksčiau būdavo tokia pradžia plėveisuojanti. Šiaip jau, kaip ir sakiau, jokio čia efekto nebus, bet šiaip smagiau tvarkingiau.